Albertas Žulkus, skulptorius, Lietuvos tautodailininkų sąjungos narys, medžio drožėjas, gimė 1933 metais Telšių apskrities Janapolės kaime. Baigė Telšių taikomosios dailės mokyklą. Nuo 1958 metų gyvena ir kuria Palangoje. Albertas drožinėjo dar piemenaudamas. Rinktis staliaus amatą jį paskatino tėvas bei dėdė, garsų Žemaitijos dievdirbys Vincentas Gečas. Jaudys buvo labai tokis, pasakyčiau, nelengvinant ir taip, daug kam buvo ir iš karo metai sunkus, bet ir man nelengvim. Augom didelio šeimų, buvom 9 vakar, tėvus per karo žuvo. Motina neblaba begalėjo be išmaitinti, tai mane atidavė ciuociai tokiai, žinkieniai, netoli Viešvienų. Jie ten turėjo dar tais laikais apusantrų valakų žemės, gyvulių, tokios pamiškiuose gyveno. Ir mane iš tokios judrio šeimos parsivežė vieną patį. Ir taip man liūdna buvo ten tie namai tokie senoviški, šiaudais dengti, trobos molių plūktus. Ir labai ilgų buvo, nežinau, kažkaip tai man buvo 9 metai, dar toks asvirsta buvo, o jau jie ten jau turėjo tų gyvulių, netaip mažai buvo, apie 4-5 karvis melžiamas, jautis, 3-4 arkliai buvo. Na, o karvis ganant, užsiimdavau, nu, turėjau matyti tokį jau patraukimą, kad peilį turėjau. Gavęs iš to Leonavičiaus ir užsiimdavau drožinėjimais visokius ir šakmatus buvo išsidrožęs iš medžio, paskiau upeliukas buvo toks tokius malonėlius ant vandens darydavau, kulimo mašinų buvo pasidaręs, tokį dėžutį savo susidėti daiktams, jokių kitokių kaltų nebuvo, bet su tuo peiliuku vis tiek galim daug ką padaryti, kaip Natėlis Šepka meistras sako, pagrindinis įrankis yra peilis, tokiam meistrui reiškia. Nu, kaip tie karai jau praūžė, praėjo, jau aš jau biskį paaugau, buvau 16 metų, atei į tarybų valdžią, mane motina nuvežė Telšius į amatų mokyklą, kad išmokčiau kokį nors amatą. Nu ir aš labai apsidžiaugiau, kad į medžių skyrių papuoliau, davė tokių leistuvų ir oblių, kaltų, kai man labai patiko, kai obliuoja tas kėdras tokias šnirpštančias, kad eina iš to obliaus. Sakau, kad čia mama matys, kad čia man tiek broliai matys, kaip čia būtų įdomu. Kažkaip ne tas rezultatas mane džiugino, bet tos kėdras. Bet matyt, toks dar buvo visiek vaikiškas supratimas. Nu tai va, paskiau ten tuo amatų mokykloje, besimokant, padirbo dailės mokyklą. Iš dailės mokyklos mane paėmė į kariuomenį. Papuoliau į jūrininko aviaciją, tokį dalinį prie Juodosios jūros. Ten viskai jau geriau buvo. Aš kažką pasigyriau, kai iš meno mokyklos davė tokius plakatus rašyti, ten centro komitetą vis tai buvo išpjovęs iš celeliozės tokias reklaminės. Paskiau grįžau jau iš tos armijos, vėl priėmė mane jau į antrą, į trečią kursą, neprisimenu, kursaks direktorius. Pavėlavau pusę metų, praėjau tik per naujus metus, o jau kiti mokinos jau ten nuo rugsėjo. Bet kaip kariškį priėmė mane iš karto į tą patį kursą ir nieko palyginti taip. Tik su lietuvių kalba jau buvo blogiau, o taip su specialybėje ten, su lipdyba, su akvarelėm, tuo visu man palyginti meniniai tokie dalykai gerai sekėsi ir aš egzaminus vis tiek išlaikiau paskui ir tuos šiaip ne taip teorinis. Nu, taip ir baigiau, aš 58-ais baigiau tą dailės technikumą vadinamą.
Telšiuose gavau paskirimą į Klaipėdos dailės kombinatą. Irgi medžio apdirbimo, buvo medžio drožėjų toks sekiukas. Pagal kitų pavyzdžius mes kopijavom ir dubliavom tokius, nu, suvenyrus, kaip čia pavadinti, tokius meno kūrinėlius, lėkštės, dėžutės ten buvo, fotoremeliai, paskiau labai tokį gau masinį pobūdį, klumpaitės tokias žemaitiškas ir mažesnės, didesnės. Ir ten tai tikrai buvo širdžiai mielus toks susijėmimas. Ir dar buvo galimybės po darbo arba darbo metu, kai jeigu savo darbo greit padarai, gali kūrybiškai ką nors kurti, drožti, skulptūrėlės ar ką nors. Tai mes šitą labai taip ir pasinaudojom tuo. Tokie buvo mes čia kūrybingi Čerbulėnai, tokie Pakutinskiai dabar ir Palangoje dar gyvo, tebėjo buvo daug jau mirisi, daug jėlų buvo, Jankevičius, Katkus, buvom mes devyni ten tokie, tame cekelėje, ir vienas kitą pakritikuodami, žinai, duodavo tokias savo meno tarybas, kažką jau sukūrė, pastatė ant stalo, jeigu jau geras kūrinys, visi pagiria, o jeigu blogas, dedam kaladas ir su kirviu toj pat sukapuoja. Nu ir visiems būdavo tokia atsakomybė, kad jau tos tokius egzaminus išlaikyti, kad nesukapuotų jau stengimus, jeigu jau blogas darbas, tai geriau jau nerodyti. Neroda jau kur norintais pasislėpęs laikai. O tas ir buvo, nu 58 iki kokių 60 metų, aš ten išdirbau apie 30 su viršų metų. Ir ten dailės kombinatė ir prasidėjo tas toks mano daugiau jau paskiau, kas metais vis daugiau galėjau sukurti tokių papildomų darbelių. Buvo tokia meno taryba, kurio darbus jau priimdavo, duodavom į dailės parduotuvę, gaudavom tiesiog antrą atlyginimą. Vieną gauni cechę už tuos dubliuotus darbelius, kur padarai. O čia už kūrybinius darbus atskirai dar. Ir toks buvo mums, nu, didelis ramstis tais laikais. Metams bėgant surengtos 6 personalinės parodos ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje, Švedijoje, Danijoje, Vokietijoje, Prancūzijoje. Sezono metu Alberto Žulkaus darbų iš medžio ir gintaro galima pamatyti Palangoje, viename didžiausių Europos gintaro muziejuje. Kaip išėjau į pensiją, prasidėjo mano pats toks geriausias kūrybinis laikotarpis. Pasisekė, nu, čia patys susikūrėm, pasistatėm kūrybinės dirbtuvės čia su skulptoriu Vertuliu organizavom Palangoje. Dėl sąrašo reikėjo čia dar ir kitų surašėm visą tokį sąrašą menininkų ir liaudės meistrų. Į tokį gavom pritarimą. Nežinau, kas kaip, čia įvairiai visi vertės, bet man tai išėjo naudą. Aš gavau patalpą, kiemą, kur galėjau ir ankapinius daryti, ir koplytstulpius, ir soliukus, ir didesnis visokias užsakymus, jau neskaitant mano tokio pagrindinio tokio versto, tokias suvenyrus darydavau, medis, gintaras, kadangi Palangoje čia vis daugiau norėdavau su gintaru, tai atradau aš tokį biškį specifinį tokį būdą medį apdeginti, paskiau su šepečiais nušveisti ir jis toks ir savotiškai patogus, greičiau gali padaryti, kaip mumis mokykloje mokina telšiuosti dar vilksnys, vabras, mokytojai medį, tai
kol apdirbi, jau neskaitant nudrožių, paskiau reikia 3 kartus drėkinti su vandeniu, vėl su šveičiamu popieriu, vis džiavinti, išveisti, paskiau poliruoti vėl. Dabar atsirado naujų medžiagų, lakų visokių ir to blizgėjimo kažkaip. Niekas nebereikalauja, svarbu daugiau, kad būtų išraiškingi, patiktų užsakovui ir kad galėtume pats turėti malonumą iš to darbo pasidaręs. Kol naujausi kūriniai dar laukia savo šeimininkų menininko dirbtuvėje ir galerijose, daugelis darbų jau pasklido po platų pasaulį ir surado savo vietą namuose, privačiose kolekcijose, muziejuose, pas žmonės, kurie tikrai supranta ir vertina grožį. Daug parodų esu dalyvavęs, savo bent 10 parodėlių esu suruošęs. Respublikiniais visuose nuo pat 58 metų, kai pradėjau dirbti Kretingoje, Telšiuose esu buvęs, Vilniuje nekart. Ir žmona audėjų mano irgi. Abiem būdavo progai išvažiuoti, jinai su savo paklodėm, su savo dekiais. Va, aš su savo kaukėm užgavieniu, arba su savo tokiais prizais, arba suvenyrais, sudalyvaudavom tuos parodėliais. Paskiau, kai jau čia atsidarė su užsienį sienas, sūnus Linas, jisai moka angliškai, buvom išvedę išvažiavę su parodą, į Daniją buvom nuvažiavę, į Vokietiją. Nu, vienas malonumas, kad gali žmogus ir svietą pamatyti, ir savį parodyti. Tęsdamas senasias žemaičių drožinėjimo tradicijas, Albertas Žulkus sukūrė nemažai skulptūrų ir bareljefų religinę bei tautinę tematiką. Išdrožė nemažai apeiginių kaukių, kurios ir šiandien dar yra naudojamos švenčiant pagrindinę žemaičių šventę užgavėnės. Užgavėnių kaukės jau po pateisybės, jisai mano tokia jau, kiek iš savo tų kritikų žinau, stipriuoju pusė. Ir aš pats mėgstu užgavinės dalyvauti jau daug metų. Čia Palanguoju gal kokį jau apie 30 morės padaręs, neskaitant, kai mano vaikaičių padedu organizuoti ir per užgavinės Palanguoju einam per miestą. Organizuojam tokią grupę, aš pats paskolinu tų kaukių. Ir tokie, nu, sukelam tokį šurmulį, tokį, kaip čia pavadinti. Buvo apie kaukės, jos tokis biškiai yra savotiškas abstrakčios, jau čia reikia pačiam įsivaizduoti, čia tokį, kaip ragana tokia, žinu, kitur čia toks irgi toksai, nevykėlis, biškiai kipšai panašus su ragiukais, čia irgi toks kažkoks tai kreivas toks, kuris nenori darbo dirbti, bet tai vat išgerti, pašnekėti ir laiką praleisti linksmai, bet tas tokie personažai, kurie daugiau atstovauja tokie, nu, neigimo pasaulį per užgavinės, tai čia vat kipšas, čia irgi toksai su ūsais, toks pitchbukas. Nu, čia arkliukas, karvutė, čia iš mano jaunys prisiminimo. Čia toks kaip Lašininskis, va jau, į keulį panašus, į mešką toks panašus, iki, kaip, kadangi po Gulpuškuorių, reiškia, jau nemažiausiai turi būti, kad užgavinių grupė, kad 13 kaukių turi būti. Na, ir mešką, ir daktaras, kareivis, ir visokie kitokie. Buvo raganų tų, arba kipšiukų galbūt, bet skaitliaus jau, kurie tokie padeda, žinai, tiem pagrindiniam personažam. Autoriaus atmintyje puikiai užsifiksavo dar vaikystėje regėti rakandai, kurie buvo naudojami valstiečių buityje. Dabar suteikęs jiems savitą formą, atkuria dekoratyvinius samčius, šaukštus, kubilus, vazas, bliūdus ir lėkštes, kuriais savo svetainių ir netgi restoranų interjerus noriai puošia šeimininkės.
Stiprus žemaitiškas kvapas dvelkia iš Alberto Žulkaus ištašytų kryžių, koplytstulpių. Ne vienas rūpintojėlis rymo Lietuvos kapinėse. Pagrindinį tai darau iš liepos, bet šiaip tai visi medžiai meistrui tinka. Mano ilgą laikotarpį aš eidau prie jūros, rinkdavo tokias iš jūros išmestas visokias šaknys arba kaip ir visokios tokius auglius, kokias miškį veinu vaikščiu, jeigu randu kokią auglį, nusipjauna ar šaknį kokią, ar ypatinga pajūrė būna tokias pušis susiraičiusias ir kartais jos labai dėkingas tokiam nors, nu, kokiam menų kūrinėliui padaryti. O šiaip tai medis, jeigu laukit darai, tai reikia daryti iš ąžuolo, jeigu kokias ankapinius ar soliukus, arba kad teka dalyvauti ir aplinkoje stovykloje drožiam iš ąžuolo. Juodkrantėje dar dabar tebestoja irgi ten nesudalyvauja stovykloje. Tai ten dar įdomu iš ąžuolo, ir, bet ir ąžuolas jis yra, nu, apie 100 metų išsuovė, bet jau neilgiau. Iš ąžuolo, kai darai, yra kažkoks tai unoras toksai pateka, jis turi savo tokį specifinį kažkokį potraukį ir kvapą, ir atrodo, kad jis, nu, ir medis, kaip jau čia žmonės kažneka iš jo reiškia mūsų šventas medis, anksčiau žemaičiai tai yra šventas gyris, tai yra žmogus, kaip, nu, tokius kaip stabus, kaip šventus laikė. Ir iš to šventų medžių dirbti jau kažkaip tai yra toks ir atsakomybė, ir malonumas yra savotiškas. Nu dabar, pirmiausia, va čia ir artimiausiai čia ir su Palanga surišt, pagal Valančiaus Palangos Juzi, reiškia, toks naus variantas. Jis ateina pa žmogų, mandagiai nukerkia pūrį su savo terbelė, čia dar žirklis išpaišytas yra. Kaip kalendra toks buvo padaręs ant klumpis Palangos Juzis, aš tokį pagal savo įsivaizdavimą tokį sukūrėjau, tokį skultūrą. Tai čia toks vienžiavai, o čia toks yra kresliukas iš toksai, čia daugiau iš tokių retesnių medžių, su šaknų, bet jie turi tokį kažkaip tai pas savo ciuočią radienį, mačiau tokias kresliukus augdamas, dar man jie kažkaip paliko tokį įspūdį ir norėjau pasidaryti dėl savęs. Čia iš juodo ąžuolo yra Kristus padarytas, vienas iš tokių jau rimtesnė, nenori jau parduoti, kad skulptorius Vartulis sakė, čia tavo gulbis giesmė, sakė, tu niekada jau geresnio nepadarysi, gal ant ir teisų žmogus buvo. Čia Barbora Radvilaitė, tokį mano supratimą tokį plokštę. Nu, čia iš liepos medžias, čia Kristaus galva tokia. O čia toks irgi iš juodo ąžuolo yra tokie, kaip žuvis, kaip maurai kažkokie pajūrė, jos kokias radau, taip tikti sukaliau. Jau pats medis brangus, juodas ąžuolas yra, jau kažkaip tai nebereikia nieko daryti. Čia su gintaru tokie gėlytės iš tokių gintariukų. Čia toks medžio iš beržo auglys, kaip miško pasaka, lyg tai kažkoks tai žvėris. Atrodo, kaip briedis liktai, kažkoks tai suragais, toks tai daugiau abstraktus, bet čia jau, nu, mano ir gamtos jau čia toks kūrinėlis. Nu, čia daugiau mano jau toks išliepas lentelis, tokia žuvelį padariau. Tenai tokių archeologijos yra dar tokių, čia Palangoje mokytojais buvo radęs, jis man perleidė, aš juos pasieksponavau šito, bet nėra tikslios vietos nustatyta, kada rasti kurioje vietoje. Su Alberto Žulkaus darbais susipažino Vokietijos, Danijos, Švedijos meno mylėtojai. Jo kūriniai puošia meno kolekcijas Jungtinėse Amerikos valstijose, Niujorke, Palm Springse. Stilizuoti rūpintojėliai, užgavinių kaukės, skulptūros, suvenyrai, monumentalieji kūriniai Raganų kalne,
aplinkos ansamblyje Kryžiai, toks drožėjo kūrybos spektras. Nu, čia toks irgi krėslas toks, bet toks jau vardadienį atšvesti arba kokiam nors jau jubilijatui pasodinti. Buvo tokie eglė išakojus, aš įdėjau dar tik tai tokį čia sėdynį ir gatavus gavosi toksai baldas. Čia toks biski toks jau kaip ir montažas pagal dabar tas naujas madas iš mano mamos verpsti, kalvaratą tekinis, čia dar kur linus braukė, tai tokį brauktų vadinamą. Turi tokį kažkokį tai jie ir tokį vaizdą ir jie turi primena istoriją mūsų tėvų, mūsų močiučių vargą. Čia irgi juodas ąžuolas, toksai gatavas, kaip kaukė tokį dekoratyvinį gavas. Čia toks iš parodų grįžęs mano darbelis, čia Švens Juzaps Marija. Liktai pakartėlė tokį, čia gyvuliukai, sakė, matosi. Čia irgi religinė tematika, dievo akis tokį, gintariukas toksai ir retas toksai kaip akies vyzdis. Čia irgi tokia kaip jūros banga, meta liktai gintaro gabalą iš jūros. Toksai mes dekorais vadinam, tai kaip jį pavadinti. Jau 40 metų Žulkus tobulina medžio bei gintaro dermę vienoje kompozicijoje. Šioje srityje menotyrininkų nuomonė tarp Lietuvos kūrėjų jis yra nepralenkiamas. Menininko sukurti mažosios plastikos darbai, prizai, suvenyrai, skulptūros, kuriuose medis ir gintaras paryškina vienas kito grožį. Iš juodalksnio beržo, ąžuolo ar liepos pliauskos jis išgauna grakščios, kartais įmantrios formos figūrą. Ją degina, kad paryškintų pirmykštį, tarsi jūros gelmių nugludinto medžio grožį ir derina jį su tos pačios jūros dovana – gintaro gabalu. Meistras stengiasi kuo mažiau kištis į gintarą. Jo nuomonė, pati gamta žinojo, ką kurti, o dabar reikia tik mokėti pamatyti tą grožį ir tinkamai parodyti kitiems. Jisai toksai gal neprityrusai akia ir... Ir sunkiai suprantamas, jeigu žmogus prieis, bet jeigu koks jau menininkas, man rūs, kad turėtų suprasti, arba jau kuris duomėsi. Čia toksai netikras vilkus, bet toks kaip sapne. Tokie čia pajūrių motyvas, toksai kaip vėjai išpustytas, galva iš gintaro pragraviruota. Nu, tokį mintis mano žiai galvo. Na, tai jisai kažkaip tai patiko ir pasidariau. Gal kam patiks irgi. Na, čia noriu padaryti tokius suvenyrus. Su rankai. Pagul Salomėjos Nėries maždaug, nešu gintarėlį tau nublankusi ant delno. Tai čia bus gintariukas, o čia ta ranka. Kai susimontuosiu, gal viškai kitaip atrodys dabar, dar kol nebaigiau. Sunku čia ką nors daug paaiškinti. Čia ir užsakymas iš Latvijos, Rygos miesto. Foto menininkų draugijų kažkokį jie dar parodą, aptarimą ir kas jau geriausiai pasirodo, jie įteikė ta tokia prizą. Kiekvienais metais jie vis kitokius prašo padaryti. Tokį kaip konkursą organizuoja jie, paskiau jie išsirenka, kas jam patinka. Drožėjo darbų yra įsigiję Palangos gintaro, Kretingos, Telšių, Plungės, Vilniaus, Kauno kraštotyros muziejai. Pašnekovas prasitarė, jog jo sukurti medžio ir gintaro suvenyrai buvo gabenami partiniams šulams į Maskvą, netgi pačiam Brežnevui. Nemažai darbų nukeliavo ir pas Algirdą Brazauską. Tautodailininkas pasidžiaugė, jog šiandien turi savo pasekėją ir vadybininką. Su
surengti parodas, parduoti darbus jam padeda jaunėlis sūnus Linas. Jis ir vyresnėlis Arminas, abu tautodailininkai, medžio drožėjai, tačiau tik Linas pasiekė tėvo pėdomis, jis restauruoja baldus. Tėvalis biški dabar jau į senatvę neturi gal tiek sveikatas, kad išbaigti, tai šiandien padedu. Ir taip, kad gaunas tokia bendra produkcija šeimininė. Na tai aišku, manau, tai, tai visi pagrindinės mintis ir yra ypatingai įdomias, kuo toliau to įdomiau. Nes gali mokintis ir mokintis, nes tokį mokytą įgauti ir būtų žmogui paprastam labai sunku. Čia kai ir kiekvieną dieną gali susitikti, pažiūrėti, padiskutauti taip, taip kokią liniją, formą, kažkokią tai daryti, tai tas yra labai didelis dalykas, nes labai didelė patirtis. Ir tai labai įdomu, kaip tiesiog azartas toks gyvenimo yra. Ir ko paprastesnė linija, to įdomiau dalėsim. Tai kažkas formas gali būti įmantrius kaip aukštaičių drožyba, ornamentika, daug smulkių visokių tenais paraitimų, ornamentukų tokių. Bet tas viskas susilieja į vieną, ten nieko nesimato, bergždžias darbas. O žemaitiška skulptūra ar ornamentai kokie, ane yra tokie labai išieškoti ir tokie stambus, monumentalus. Ir ten be reikalo nieks nedaro jokių judesių. Ir kuo mažiau judesių, to yra geriau. Ta prasme, tokia giliau. Ten gali porą kirčių padaryti į rastą ir tai bus viskas aišku. Arba iš gintaro kažkokie tai graviravimai, kažkokie tai vyksta dabar gintaro meistrai. Jie kopijuoja rytų tų menininkų, kažkokių tai graverių, meistrų, amatininkų, ten naistus pamėgdžiuoja galbūt dramblio kaulo raižytojus. Kas nueini į parodą, į galeriją, ko ten matai, dramblys, vėžlys, grinai kaip kažkokį kiniečių darbus, o skaitus lietuviai darbą, o lietuviškumo ten yra nulis, yra minus šimtas, ne tik nors iš visą, jokio lietuviškumo. Lietuviška tik ima gintarą, kurį iškastruoja dar kitas iki, perkaitina, įgaunas kažkoks tai tokį nesąmonę, įpardavinėja tiems, kažkur parduoda, bet ten toks yra faktiškai be šaknų, be nieko, tokia reprodukcija, chaltūra. O čia iš tėvo galiu pasimokinti, kad to charakterio šaknis, kuo mažiau graviruoja arba skaptoja, pavyzdžiui, aigumbak natūralaus beržą, dar kažką, tai kuo mažiau sugadini to natūralios medžiagos, to geriau. Tas laikrodis unikalus labai, jis su viena gyre yra, pademonstruoti, mechanizmas originalus labai senas. Yra 19 amžiaus pradžia. Tai čia buvo kaip, ano koja, matyt, buvo viena atsitrūko, atsiklyjavo ir jisai krito visų ūgių ir viskas ištižo. Tai nusidaužė kampai, čia viskas išbiro. Šita dalis yra atskirai nusijama, jeigu čia tas nusikelia, inkilas visas, šitas yra atskiras. Bet kai susideda mechanizmas dvyga, tai viskas susitempia ir nepajudinti jo niekaip. Restauracija, tokia šviežina, sutvarkiau, tokia, nu, kalda. Išvažiuos į Maskvą, jam savo pažįstamai. Namuose interjerą atsistos. Sūnusai mokos po truputį
kaip pasakyti, galbūt aš tai daugiau dabar užsijimu restauraciją baldo, antikvarinių baldo restauraciją. Tai kažkiek man sūnus atvažiavo padėti tenais prie to nuobodaus darbo, kai reikia nušveisti kažką, nada kažką. Tai, bet matos, kad linksta anksčiau, o vėliau tai vis tiek jums yra įrankiai, kautai, staklės. Tai manau, kad vis tiek sugrįšiu ir dirbsim ir bus noras. Kažkaip man pačiam, kad buvau tas studentas, kad nebuvo to laiko daugiau, norėjęs kažkur tai. O paskiau noris kažkokį tai daryti savo ir išraišką savo, išreikšti savo, kažkokių minčių atsirand. Yra gerai, kad gali pasitarti su tėvu, dar su kažko tai, kas šalia. Bet vis tiek kažkokia tai eina spiralės principų į viršų, dar savo dadėdi, dar kažką tai. Tai va tas, negali grinai kažko tai taip pasikliauti, turi kažko ieškoti.